Klasėse po 14 neteisėtų migrantų, iškabinti rūbai, batai koridoriuose ir tuščias maisto dėžutės ant palangių. Taip atrodo beveik 150 migrantų gyvenimas stovykloje įkurtoje vienoje Varėnos rajono mokyklų. Šiandien Videnių mokykloje esančioje neteisėtų migrantų stovykloje dirba mobiliosios komandos. Pagrindinis jų tikslas suteikti išsamę informaciją apie migrantų situaciją Lietuvoje ir tai, kaip jie galėtų grįžti į savo kilmės šalį. Šiuo metu suformuotos 5 mobiliosios komandos. Juose dirba migracijos departamento specialistai, pasieniečiai, užsienio reikalų ministerijos atstovai ir vertėjai. Mobiliosios komandos surenka informaciją apie migrantus, aiškinasi atvykimo į Lietuvą aplinkybes. Tai pirmiausia, mes bandome suregistruoti ir patikslinti visus duomenis, kurie žmonės buvo pateikę, kurios pabėgėliai iš tikrųjų buvo pateikę. Tai kai kurie yra atvykę labai anksti, pavyzdžiui, dabar, kur jūs filmavote, aš dirbau su dar Liepos pradžioje atvykusiu žmogum. Tai mes tiesiog bandome sutikslinti, padaryti jų nuotraukas ir užvesti pilnai bylas. Atvykau čia, nes mano šalyje nesaugu. Teroristai grobė žmonės, todėl atvykau čia. Buvo nužudyta mano mama. Taip apie priežastis paskatinusias vykti į Europą pasakoja kamerunietis. Vis dėlto migracijos departamento vadovė sako, tokių pasiaiškinimų pasitaiko retai. Dažniausias tikslas yra noriu geriau gyventi Europoje. Labai retas, kuris pasako, kad jį kažkas persekioja, bet dažniausiai tai irgi tie persekiojimai būna kaimynai, giminės, sutuoktinio tėvai ir panašiai. O dauguma tiesiog yra nori geriau gyventi Europoje, nes jų kilmės valstybėje su jais ar neranda darbo, ar tiesiog, kaip sako, žmogaus teisės negerbiamos. Migracijos departamento vadovė sako, darbą apsunkina tai, kad neteisėtai sieną kirtę migrantai nepasitiki valstybinėmis įstaigomis. Jie mano, kad mes jiems meluojame ir jie vis dar galvoja, kad po kurio laiko jie galės išvykti iš Lietuvos į Europą, tai mūsų darbas yra išties paaiškinti jam, kad tai, kad jų įsivaizdavimai yra nepagrįsti. Migracijos departamentas iki šiol išnagrinėjo per 200 migrantų pateiktų prieglobšio prašymų. Jie visi buvo atmesti. 14 migrantų yra pareiškę norą grįžti į savo kilmės šalį. Dėl grįžimo namo, tai yra kas nori, turbūt ir yra kas dabar šiuo metu pateikinėja prašymus dėl savanoriško grįžimo. O yra kas pasakė, ne, mes bėgom nuo karo sąlygų, nuo kitų sąlygų blogų ir pasako, kad mes negalime grįžti, nes gresia kažkoks pavojus ar dar kažkas. Per praėjusią parą Lietuvos pareigūnai Baltarusijos pasienyje apgręžė beveik 500 asmenų. Per pastarąsias 3 savaites buvo patobulinti teisės aktai. Per tą laiką į Lietuvą buvo leista patekti 80 migrantų, daugiausia priklausantiems pažeidžiamoms grupėms. Tokie pažeidžiami migrantai Lietuvoje dažniausiai atsiduria dėl humanitarinių priežasčių. Pasieniečių vadas Rustamas Liubajevas sako, situacija pasienyje stabilizavosi, tačiau atsipalaiduoti dar anksti. Net situacijai stabilizavusis įtampos pasienyje yra. Nemažai atvejų, kai Baltarusijos pasieniečiai sutrukdė migrantams grįžti atgal į Baltarusiją, užstojo jiems kelią atgal, nors jie ir turėjo kelionės dokumentus, leidimus atvykti į Baltarusiją. Nuo metų pradžios į Lietuvą per sieną su Baltarusija pateko daugiau nei 4000 neteisėtų migrantų, daugelis jų iš Irako. Reporterė Enrika Getsaitė.